Treneri, sveikinimai su pergale. Ganėtinai sunkios rungtynės, bet vis tik parodėt charakterį. Tai kas labiausiai lėmė šiandien? Dėl ko iškovojot pergalę? Sunku pasakyti. Gal kažkiek tas ir meistriškumas kai kurių žaidėjų didesnis parodė. Tai yra padėjo. Sunku galvoti, biškį pavargau per rungtynės, tai sunku dabar pasakyti kažką. Šiandien kovo po lenta laimėjo ten įspūdingų skaičių. Ar taip gavos ir akcentavo tą lipimą ant lentos? Taip, nes žaidėm prieš šią komandą prieš porą savaičių ir mes labai dėl to kentėjom. Kentėjom ir prieš Rygos TTT, tai buvo tas didelis akcentas ant polime atkovotų kamuolių. Tai tą kaip ir sutvarkėm, bet kitų dalykų, kurių prašiau, nelabai pavyko padaryti. Audronės Danevičiūtė jau atrodo pilnai įsijungus į treniruotės. Kada mes ją pamatysim oficialiuose rungtynėse? Tai tikriausiai, jeigu mūsų specialistai Laurinas ir Gabrielė leis, tai sausio 5 pamatysit. Ir ta proga, kad buvo paskutinės jūsų rungtynės prieš šventes, tai kažkokį trumpą palinkėjimą Neptūno komandai, administracijai ir sirgaliam, aišku. Meilės, džiaugsmo, be traumų ir daugiau šypsenų ir kad mane pakestų, kaip čia sakoma. Saulės, sveikinimai su pergale. Pati antrose rungtynėse po traumos grįžusi, sužaidė tikrai puikiai. Ar pati džiaugiesi ir kokią sportinę formą tavo? Ačiū už sveikinimus. Pirmas rungtynės buvo prieš savaitę gerą prieš TTT. Tai buvo ganėtinai sunku, iš tikrųjų sunku grįžti po mėnesio, nes vis tiek gerą mėnesį nesitreniravau su komanda, tai to žaidybinio ritmo nelabai buvo. Realiai iš kart į rungtynės važiavau į Rygą, tai šiek tiek buvo sunkiau, bet dabar jau savaitę treniruojuosi su komanda, tai man galbūt reikėjo to tokio, kad įkristų pagaliau tas kamuolys į krepšį ir kad tas pasitikėjimas sugrįžtų, tai iš tikrųjų jo, džiaugiuosi. Komanda dominavo šiandien kovoje dėl atšokusių kamuolių. Ar taip gavosi tiesiog, ar treneris akcentavo tą lipimą ant lentos? Jo, realiai pagrindinis dalykas, ką akcentavo, tai kamuolius. Tai visai ganėtinai gal neblogai susitvarkėm ir dar vat, tas greitas puolimas Šiaulių. Kažkaip vis tiek dar nepavyksta iki galo susitvarkyti, bet na, svarbiausia pergalė. Treneri, visai puikiai kovėtės šiandien. Ko pritrūko, kad pavyktų perlaužti rungtynes? Pritrūko mums šiek tiek gal tokio ramesnių sprendimų ir pritrūko atkovotų kamuolių, ypač puolime. Tai manyčiau buvo pagrindiniai dalykai, kurie mums neleido šiandieną iškovoti pergalės. Du kartus berods pirmoji rungtynių pusė atsilikinėjot po 12 taškų, abu kartus sugrįžo. Ketvirtam kelny tas nepavyko. Tai irgi atkovoti kamuoliai ar kažką kito išvelgia dar? Manau, kad pagrindinis dalykas nepavyko mums susiginti 2-2 šitose situacijose, kur priešininkės mumis ganėtinai gerai užatakau. Aišku, nepavyko sustabdyti jų lyderės ir penkto numerio Viktorijos Balaban. Tai manau, tie pagrindiniai tokie faktoriai, kad atsirado lyderė, jų komandai prisijėmė iniciatyvą, o mums tos iniciatyvos kaip ir turėjom, bet buvo šiek tiek per mažai. Dar turėsite rungtynes šiais metais gruodžio 30 dieną. Ar turėsit kažkokią pertrauką dabar žaidėjams? Jo, turėsim trumpą kalėdinę pertrauką. Po tos kalėdinio maratono grįžta merginos į treniruočių procesą ir tada 30 dieną važiuojam į Vilnių ir kovojam su kibirštim. Danguolė, puikios rungtynės tavo asmeniškai. Ko pritrūko, kad komanda iškovotų pergalę šiandien? Pritrūko... Davėm jiems mesti daug lengvų taškų, greitos atakus, dažnai nesusibaudavom, kai reikėjo, tai jos įmetė laisvus taškus, nesusikalbėjom gynyboj, tai norim eiti vieną gynybą, bet darom kitą, tai tiesiog nesusikalbėjom ir tai lemia, kad jos tiesiog susimėtų tos lengvus taškus ir mes įpralimėjom tik ant 10 taškų, tai tie 10 taškų paskui lemia, kad tiesiog nepavyko laimėti. Pati asmeniškai ėmėsi daug iniciatyvos, ypatingai besibaigiant atakai skirtam laikui. Trenerio toks nurodymas ar tiesiog patinka imtis ant savęs žaidimą? Man patinka ant savęs irgi imtis, man patinka žaisti viens prieš vieną, tai dažnai turim tokį derinį, kur tiesiog aš galiu žaisti viens prieš vienas. Aišku, treneris nori dažniausiai, bet dažniausiai tiesiog man patinka ir dažnai man pavyksta, tai tada ir žaidžiu.